Mobilios grūdų džiovyklos. Mobilios grūdų džiovyklos tai naujausios kartos įrenginiai, kurie maksimaliai ir veiksmingai sprendžia reikliausių klientų keliamus uždavinius. Grūdų džiovyklos mazgai gaminami tik iš itin kokybiško amerikietiško nerūdijančio plieno arba cinkuoto metalo. Grūdų džiovyklos detalių dažomieji paviršiai padengiami kokybiškais dažais, kurie patikimai saugo metalą nuo atmosferos poveikio. Įrenginys komplektuojamas kartu su modernia valdymo sistema, kurios pagrindas mikroprocesorinė technika ir pramoninio lygio elektronika. Griežtai kontroliuojama, ar visi grūdų džiovyklos įrenginiai atitinka naudojimo patikimumo ir funkcionalumo kriterijus. Todėl bendrovė Intersilo nebejodama savo produkcijai gali suteikti garantinę priežiūrą. Grūdai įkraunami iš viršaus į grūdų džiovyklos įkrovimo bunkerį ir sraigtinių konvejerių tolygiai paskirstomi bunkeryje, skirtame drėgniems grūdams. Bunkeryje esantys jutikliai kontroliuoja įkraunamų grūdų lygį. Iš čia grūdai patenka į 36 cm pločio grūdų kolonas, pagamintas iš itin geros kokybės perforuotų cinkuoto metalo lakštų. Klientui pageidaujant, kolonos gali būti pagamintos iš nerūdijančio plieno. Čia grūdai atitinkamą laiko tarpą prapučiami karštu oru, kol pasiekiamas reikiamas drėgmės lygis. Šiuo atveju karštesni grūdai esantys prie kolonos vidinių sienelių juda greičiau 4 dozavimo valcų sistemos dėka. Patentuota grūdų iškrovimo greičio kontrolės sistema sudaryta iš 4 dozavimo valcų, užtikrina tolygesnį išdžiovintų grūdų drėgmės lygį ir jos dėka grūdai neperkaitinami. Todėl grūdai mažiau suskilinėja, mažėja testuoto svorio nuostoliai, gerėja išdžiovintų grūdų kokybė. Išdžiovinti grūdai praėję dozavimo valcus patenka į sraigtinio konvejerio iškrovimo bunkerį. Iškrovimo galvutėje esantis jutiklis matuoja faktinę išdžiovintų grūdų drėgmę. Tai padeda pasiekti kokybiškesnį grūdų džiovinimo rezultatą. Iškrovimo konvejeris į korpusą įmontuotas specialiais guoliais. Tai leidžia mažinti slėgį tenkantį iškraunamiems grūdams. Jie mažiau sužalojami. Iškrovimo konvejerio priežiūros durelės turi unikalią Camlock tipo spyną. Priežiūros durelės esančios išorinėje grūdų džiovyklos dalyje yra skirtos valymui ir greitam grūdų iškrovimui iš grūdų kolonų. Pro jas taip pat galima lengvai pasiekti dozavimo valcus. Jas paprasta naudoti, nes numatytas viengubas uždarimo įtaisas. Vidinėje grūdų džiovyklos dalyje yra serviso durelės. Pro jas galima lengvai pasiekti viršutinius dozavimo valcus ir juos prižiūrėti. Grūdų džiovyklos vidinėje apatinėje dalyje yra durelės, pro kurias galima prieiti prie iškrovimo sraigtinio konvejerio. Vaizdo klipe demonstruojamas modelis yra su ašiniu ventiliatoriumi. Kompanija Intersilo šiuo metu gali pasiūlyti mobilias ir galingesnes nepertraukiamo srauto džiovyklas su žymiai tyliau veikiančiais centrifuginiais ventiliatoriais. Srautinės mobilios džiovyklos gali vienu metu džiovinti ir vėdinti grūdus nuo 9,9 iki 28,5 tonų per valandą pajėgumu, kviečiams išdžiovinti nuo 19–15%. Oras į grūdų džiovyklos vidų pučiamas didelio našumo ventiliatoriais su polipropileninėmis mentėmis armuotomis stiklo pluoštu. Jų skiriamasis bruožas – starto metu mažai apkraunamas elektros variklis, tikslus gamyklinis subalansavimas ir tylus veikimas. Orą šildo didelio našumo ekonomiškas degiklis su intensyvia liepsna, kurios dėka visiškai sudega kuras. Degikliai sukurti pagal StartFire technologiją. Jie optimaliomis proporcijomis sumaišo dujas ir orą, kad efektyviai ir tolygiai būtų paskirstoma šiluma. Degiklio mentės pagamintos iš labai geros kokybės nerūdijančio plieno. Tai užtikrina gaminio ilgaamžiškumą, patikimumą ir patvarumą. Elektroninė uždegimo sistema nuolat kontroliuoja, kad sistema veiktų saugiai. Darbinis apšvietimas pagerina matomumą ir užtikrina saugą blogiau matomose vietose. Taip pat šis apšvietimas užtikrina indikatoriaus funkciją. Šis indikatorius informuoja, kad grūdų džiovykla yra tinkama darbui. Kompiuterinė grūdų džiovyklų sukup valdymo sistema buvo sukurta specialiai tam, kad jums nereikėtų nuolat kontroliuoti, kaip veikia įrenginys. Be to, ji padidina darbo našumą ir efektyvumą. Visa informacija apie grūdų džiovyklos parametrus patenka į jutiklinį skystųjų kristalų ekraną. Gedimai daug lengviau aptinkami dėl savaiminės diagnostikos.
Tai padeda sutaupyti daug brangaus laiko ir išvengti grūdų džiovyklos prastovų. Vienas svarbiausių grūdų džiovyklos Sukup ypatumų, kuris skiria ją nuo kitų gamintojų grūdų džiovyklų, yra tai, kad operatorius gali dirbti su kompiuterine valdymo sistema lietuvių arba rusų kalbomis. Skirtingai nuo kitų gamintojų grūdų džiovyklų, nemažas Sukup grūdų džiovyklų pranašumas yra tas, kad jos komplektuojamos su 15 metrų ilgio jungiamuoju kompiuteriniu kabeliu. Todėl grūdų džiovyklą be papildomų sąnaudų galima sumontuoti operatoriaus patalpoje. Užsakovui pageidaujant kabelio ilgį galima padidinti iki 300 metrų. Modulinėse grūdų džiovyklose naudojama patentuota, neturinti analogų kryžminė grūdų judėjimo grūdų džiovykloje sistema. Ši sistema padeda išvengti grūdų perkaitinimo ir subalansuoti jo drėgnį, džiovinant modulinėse džiovyklose. Kryžminės grūdų judėjimo sistemos dėka jie perkeliami iš vienos grūdų džiovyklos pusės į priešingą, grūdams pereinant iš viršutinio modulio į apatinį. Kaitaliojant grūdų džiovyklos pusės, kuriomis juda grūdai, grūdų drėgnis išlyginamas dviem būdais. Dėl šalto vėjo grūdai vienoje grūdų džiovyklos kolonoje gali sušilti nevienodai. Keičiant džiovyklos pusės, kuriomis juda grūdai, pasiseka išvengti neigiamo vėjo poveikio kiekvienai grūdų porcijai. Naudojant kryžminę grūdų judėjimo džiovykloje schemą, vidinis karštesnis grūdų sluoksnis viršutinėme modulyje tampa išoriniu šaltesniu sluoksniu apatinėme modulyje. Tokios schemos dėka pavyksta išvengti grūdų perkaitinimo ir pasiekti tolygaus išdžiovintų grūdų drėgnio lygio. Kryžminė grūdų judėjimo grūdų džiovykloje schema mažina grūdų drėgnio netolygumą vidinėje ir išorinėje grūdų kolonos dalyse ir skirtingose grūdų džiovyklos pusėse. Bendrovė Intersilo yra pasiruošusi abipusiai naudingam bendradarbiavimui. Mobilios grūdų džiovyklos gali būti atplukdomos su sumontuota ratų ir atramų įranga į Klaipėdos jūrų uostą ir iš jo patogiai pristatomas Lietuvos klientams. Mes turime galimybę patiekti pirkėjams geriausių įrenginių, pasiūlyti serviso galimybės, konkurencingas kainas. Sandėlyje visada turime įrenginių. Visiems tiekiamiems įrenginiams bendrovė Intersilo suteikia garantiją, o pasibaigus garantijos terminui suteikia priežiūros ir remonto paslaugas. Atsarginių detalių asortimentas yra mūsų partnerės Dan Korn sandėlyje Danijoje.